O, geras klausimas koksai. Kur čia tokį gavot? Fainai. Ernis, ne, kaip supratau Čia vardas. YouTube. A, YouTube'as, ne, aš nematau. Ernį, kokį gerą klausimą uždavė. Labai gerai. Reikia pagalvoti. Žiūrėkit, draugai, koks klausimas, kaip tik į 4 minutės liko. Ką daryti, jei nori atrasti save? Nu, čia tokį mistinį dvasinį klausimą. Geras klausimas. Yra du keliai. Yra du keliai. Pirmas kelias - atrasti save, pradėti nuo savęs, o kitas - nuo pasaulio. Tai yra analizuoti, kur aš esu, jo, kas, nu, vat, ne kas aš esu, o kur aš esu, ką aš veikiu, kodėl aplink mane tai, kas yra, kodėl tai supa mane. Nu, kokia priežastis to? Nu, be abejo, na, jeigu taip žiūrėti, karmiškai, dvasiškai, ezoteriškai, tai nu, kažkas mano veiksmai, nu, privedė prie to. Ir galima pradėti nuo savęs. Nuo savęs kaip pradėti? Nu, paprasčiausia, atras save. Tas atradimas save, tai vis tiek kame atras, ne? Nu, kaip ir save. Nu, aš atradau save, čiupinį, va, radau. Radau. Galiu prie veidrodžio nueiti pažiūrėti. O, radau save. Prisimint mano tą juokelį tokį visai, visai nejuokingą. Visiems žmonėms, kurie nori rasti save, nueikit prie veidrodžio, pažiūrėkit, sveikinu, jūs save radot. O dabar reikia eiti realizuoti save. Bet aš nenoriu to sakyti, nes čia pakankamai geras klausimas, kuriam iškyla daug kam. Nekalbėsiu apie iliuzijas, kad manimas kažkai atrasiu save, kai atrasiu kažkur tai po vakarykštės, ar ten rudeniniais lapais savo veiklą, savo pašaukimą, ar tada man bus gerai. Nėra tokio dalyko. Todėl geriau keisti atrasti tas toks, kaip ieškojimas savęs, kas tai yra, vis didesnį potencialą, vis didesnės galimybės save realizuoti. Na, tarkim, jūs pradžiai, nu, moksleivis, paskui studentas, paskui ir taip toliau. Tas pats ir čia augimas. Todėl, bet vis tik tai vat, yra atsakymas. Yra galima ieškoti pradėti nuo savęs, tai yra aš esu žmogus. Rankos, kojas, okei, okay, suprantu šitą, ne? Kas aš esu, apsičiupinėjai, vyras, okei. Okay. Toliau, kokie mano norai, ką aš moku, ką aš suprantu ten, moku ten kažkiek kalbų, moku vairuoti automobilį. Tai yra atradimas savęs. Toks suvokimas savęs, ne, tiesiog aš pritempiu prie klausimą. Tai yra nuo vidaus. Bet tai niekaip nesusiję, nes, nu, atradai save, supratai viską apie save ir nežinai, kur randiesi, kas tie žmonės kiti, ko jie nori. Nu, bet įsivaizduoji, tu kur nors į kokią gentį, Amazonės džiunglėse pataikai, save tai pažįsti. Nu, žinai, ką mėgsti valgyti, ką moki, kokias kalbas, ten, nežinau, kokiu greičiu bėgi, ten, kokį svorį gali pakelt. Nu, tai čia yra atradimas savęs. Ir čia Amazonės džiunglės. Jie nežinai, ten gyvatės, skorpionai, nežinau, kas ten laksto. Jie ten medžioja, beždžionės gal. Tai pradeda atrasti, kaip sako, jo naują pasaulį. Pradeda. Jo, tai vat yra du dalykai. Reikia atskirti. Nuo savęs gali ieškoti ir nu, iš išorės.